Jo, aš senas baikeris. Motociklistas, motociklininkas. Man pohui nesireikšminu. Vadink kaip nori. Važinėjau su mocu jau daug metų. Ir ne, man tikrai nereikia tavo sušiktų paskaitų apie tai, kaip tai pavojinga. Ne, nevežioju ginklų, nestumdau narkotikų. Ir neužsiemu jokią kitą chuinę. Jo, daug laiko leidžiu su kitais baikeriais. Tarp jų sutikau vienus kiečiausių žmonių savo gyvenime. Charakteriai pas mus net cukrus, bet širdis didesnės nei pas daugelį. Jie man broliai, sesės, draugai. Jeigu visą savo nuomonę apie baikerius susidarei iš filmų, serialų ar debiliškų stereotipų, tai blet nelabai supranti apie ką kalbi. Jeigu matai mane važiuojantį per tavo rajoną, tai nereiškia, kad dairausi ką apipist, apvogt ar kam pridaryt problemų. Greičiausiai važiuoju pas brolius. Važiuoju padėt kažkam į labdaros renginį arba tiesiog prasukt ratą, nes po velnių man tai patinka. Mes dirbam, jaunam žolę, kepam šašlus, auginam vaikus, leidžiam laiką su anūkais, mokam mokesčius. Gyvenam tokį pat sušiktą gyvenimą kaip ir visi kiti. Jeigu tavo visos žinios apie baikerius telpa į porą valandų serialą, tai nereiškia, kad pažįsti mane ar mano brolius. Neteis žmogaus pagal odinę liemenę ar motociklą. Galiu sėdėti šalia tavęs degaliniai, kaviniai, parduotuviai ar darbe. Ir tu, blet, net neįtarsi. O kai gyvenimas tau užmes kokį bairį, kurio vienas nebepatempsi, labai gali būt, kad pirmi, kurie išties ranką, bus tie patys baisūs baikeriai. Tokie mes jau esam, velniai rautų.